Aš Marek Blaževič. O, sakyk, iš naujo, aš ten žiūrėjau. Susikaupk! Aš Marek Blaževič. Aš Rokas Jakubaitis. Ir čia Žalgirio Challenge. Aš jūsų buvęs abiejų komandos draugas. Esu žaidęs Vokietijoje, Graikijoje, dvitaškius Eurolygoje, atstovaudama Žalgiriui, mečiau 52. Marekai? Rubit? Teisingai. Automytė bus, bet tada tie dvitaškiai tai... Nu tai ką, dvitaškiai iš pokrepšio. Tai augis? Nu, augis jie irgi, bet... Bet jūs dabar abu taikliau metą dvitaškius žiūrėjo procentų šiandien. Už ką? Už minėtą Augustiną Rubitą. O. Potencialo yra. Kažką turim. Nepasiekia potencialo. Gerai, 1-0, kol kas Marekas priekyje. 100 potencialo. Kiekvieną rytą story įsijungdavo jo, ne? Tailande. Kuriame Kauno mikrorajone yra įsikūrusi Žalgirio dublerių treniruočių bazė Kausta? Varom. Petrašiūnuose. Teisingai. Marekas žinojo? Dagro gazvė 4. Serijonai sunku dar. Gyvendom ten. Oi, Marekai ten būdavo. Buvo gerų akimirkų, ne? Aha. Gerų pergalių, ne? Faktas. 1-1 kol kas. Kas buvo rezultatyviausia Žalgirio žaidėjas, kai kauniečiai pastarąjį kartą Eurolygoje nugalėjo Barcelona? Tai buvo prieš 4 metus. Pangasas? Ne. Roku dabar. Brandonas? Ne. Jankis? Ne. Vasa? Vyčičius? Ne. Bet tas sezonas, ne? Tas sezonas. Čia Final Four sezonas? Final Four sezonas. Aplamai sezoną, ne? Nu taip, jis tose rungtynėse buvo rezultatyviausia. Ai, tose rungtynėse? Taip, prieš Barsą, kai Žalgiris pastarį kartą laimėjo prieš Barsą. Milas? Ne. Aaronas? Ne. Kus ten dar žaidė? Kavaliauskas? Ne. Dar 5 žaidėjai liko. Tai Gicekas ne. Žiūrėkit, aš dabar jums duodu hintą, bet jūs dabar abu galit kelt ranką, gerai? Ta žaidėjas vėliau tapo NBA čempionu. O, Udrikas? Ne. Tupanas? Taip, Akselius Tupanas. Fuck! 2-1. O žinai, kur žai? Paryžiui. Bonus taškas. Paryžiui. A, tada. Taška pasakė. Ne, mes nepatvirtinam. Ai, nu. Ne, aš jam nebūčiau davęs. Svečias pasiūlė. Bet tai rytis nespėjo su mūsų greičiais, matai? Aš jau bersenas, esu meno. Matai, svečias pasiūlė, reik klausytis svečių. Bet žiūrėk, galim balsuot. Rokai, sutinki jam duo tašką ar ne? Pusę. 0,5. Nu, tai gerai. Bet tai ką tau duos tas 0,5? Ne tavo tai, reikalas. Taip, yra 2, 1,5. Tai aš galiu tai palikt, aš galiu tai palikt. 2, 1,5, gerai? Taip. Gerai, važiuojam toliau. Ai, bet tai realiai nieko čia netau. Vaikai, jūs matematikos nebaigė. O. Nu čia, jeigu rytoj plėšėsi tą per apšilimą, taip matysi, vinmilai, trišiam, viską. Gerai, gabalas girdėtas, ne? Ir klausimas toks, šito gabalo pavadinime yra 2 žodžiai. Ir jum reikia bent vieną iš jų originalo arba išvertus į lietuvių kalbą pasakyti. Bent vieną iš tų 2 žodžių. Lietuviškai išvertus? Gali lietuviškai arba gali originalo kalba, nes ta daina pavadinta prancūziškai, ne? Jo. Tai reikia bent vieno žodžio iš tų 2. Prancūziškai arba lietuviškai? L. Jo. Aš apie pirmą žodžią, tą... Pirmą raidę. Jo. Wow. Toks skrydžio. Užtikrinta. Slėgių skirtumai, biški. Aš dar noriu priminti, kad mes dar prieš rungtynės esam. Aš tai nežinau, sakyk. L'amour to yours. Nu, tiesingai. Jo. Kaimiečio kalba. Gal žinai, ką reiškia? Tai jau pirmas žodis kažką apie meilę, ne? Taip. Antra... Meilė tau? Meilė visada. O. Toks va romantikas. L. L. L sako. Užtikrintai. Nu jo. Išvardinkite bent 2 buvusius Kauno Žalgirio krepšininkus, kurie šiuo metu žaidžia NBA. Vienas tai tikrai jau nebežaidžia. Pakėliau tą ranką, bet aš nežinau, ar žinau, čia iš... Čia, kurie dabar aktyviai žaidžia NBA štai, ir žaidė... Taip. Aš tai nesinau.
Dar duodu 5 sekundės pagalvoti. Panas vandendėjai. Šitas. Jock Lennon. Teisingai. O, teisingai. Du ir tiera, ne? Yra dar trečias. Jeigu nori pusę taško. Nes čia mes taip tas taisyklės laužom kaip norim, tai... O tai hintą gal galima? Ne, nu matai, tada ir Rokas galės spėti. Ir tu galėsi pusę taško gal. Kelia rankas. Gerai, jis žaidžia su labai perspektyviu vaikinuku iš Slovenijos. Marijanovičius. Teisingai. Ava čia va! Tai dar esi pusę taško gal? Taip, pusę taško. Pusantrą. 3-3, ne? 3-3, no. Kuris iš dabartinių Kauno Žalgirio krepšininkų turi daugiausiai followerių Instagrame? Džodžio. Teisingai. Gal nori pusę taško Rokai pasakyti kiek? Maždaug kiek? Čia su apvalinus. 170. Ne. Labai per daug, ne? Labai per daug, jau. 75. Ne. Nu ir dar leidžiam pabandyti svečiui. Iš saulėtosios Barcelonos. 87. Ne. Gal važiuojam toliau. Higher, lower, higher, lower. Higher. Lower, lower. Higher, higher. 110. Ne. Varom. Važiuojam toliau. 100 štukų. Kuris krepšininkas pirmajame Barcelona Žalgirio susidūrime šiame sezone prarado daugiausiai kamuolių? Na. Tai kelkit ranką. Aš kalbu apskritai apie tuos visus rungtynių dalyvius. Ai, aplamai. O... Iš to mačo, kas daugiausiai prarado? Taip, teisingai. Nu tai ten taip, švaišiau tos kamuolius, nu tai ką. Kas šiame Eurolygos sezone baudų metimus meta taikliau? Rokas Jokubaitis ar Marekas Blaževičius? Teisingai. Tau prastai su baudelėm. Bet įdomu tai, kad abu panašiai prametėt. Vienas 8 baudas, kitas 7. Tik tu daugiau metėjai, žinai. 5-4. Gerai, kitas klausimas. Išvardinkite visus Barcelona klubo istorijoje žaidusius lietuvius. Karnišovas, Eskevičius, aš. Teisingai. 5-5. O dublerių nereikia. Balčiūna? Veličko. A, nu čia pradėtume tešę. 5-5. Kokių istorijų papasako, žinok. Kokia raidė yra Barcelona logotipe, kurios nėra Žalgirio logotipo skydo viduje? F. Teisingai. F. Nu, nesukalkuliavo, man galvoju. Skydai. Skydai viduje. Ok. Gerai, 6-5. Kuriame klube yra kartu žaidę Jurijas Dovsas ir Jasikevičius? Slovenijos. Ljubljanos Olimpija. Jis pirmiau pakėlė, jis teisingai sakė. 6-6, aš negalvau, kad čia reiks dar paskutinio klausimą, bet mes turim. Tai čia kuri nuvertinai? Tai kažkaip čia ne, per daug bonusų. Ne, čia per daug bonusų buvo. Tam išdalinai, tam ir... Bet žiūrėk, viskas į lygybę vis tiek suėjo. Bet, nu... Gerai, paskutinis klausimas. For the win. Kas įmes tą game winnerį? Kuris skaičius yra didesnis? Čia pasiruoškit kelt ranką kuo greičiau. Nes maždaug vieną arba kitą rinkės. Tomo Vokupo tritaškių pataikymas Eurolygoje šitam sezone ar Mareko Blaževičiaus amžius? Tomytas žemesnis. Vokupo yra aukštesnis. Vokupo aukštesnis, taip? Neteisingai. Na. O, tai kas man lieka? Taip, pakelti ranką. Lygiasias kelbiam. Ne, tai pergalė. Žemesnis nei Mareko. Tomytė taip šudinai meta? Tomytė meta 3.19%. Tom, you shit hand. Mareko amžius? 20. 21 jau. 20, masilį. Tik rugsėjo pirmą švesim, ne? Nu čia draugeliai, net... Kebrytė, kaip vertinat ko? Na, man žiauriai buvo gerai. Man patiko. Super, super. Aišku, ten kai kurie klausimai, tai aš pats nesupratau klausimą, bet atsakiau. Pavyzdžiui, su to FCB, tai tiesiog žiūrėjau. Rokas net nesuprato, kad tu žiūrėjai labai taip. Skydą, aš galvoju. Skydą. Kamuolys, kad... Nu, kamuolys yra skydą viduj. Tu ką, kokie čia? Nu, bet žodžiu. Va, pas mus ir... Va, tas yra, tai galvoju, koks čia skydas galvoja. Na, žodžiu. Aš Marek Blaževič. Aš Rokas Jokubaitis. Ačiū, kad žiūrėjot Žalgiris Challenge.